Pasaulinio čempionato pirmojo etapo Rokiškyje didysis moterų varžybų finalas. Pristatau šių rungtynių teisėjai. Pirmas teisėjas Nedas Danulevičius. Antras teisėjas Nikolajus Starovoitovas. Ir jūsų gausius aplodismentai ir ovacijos mūsų tinklininkės. Rožinės aprangą šiame finale vilki numeris vienas Monika Paulikienė. Numeris du Ainė Raupelytė. Jų varžovės šiame finale mėlynomis aprangomis vilkinčios. Numeris vienas Skalvė Kryžanauskaitė. Numeris du Arijana Rutkovskaja. Bičiuliai, kova dėl aukso prasideda. Jau dabar mes sužinosime, kas taps Top Sport Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionato pirmojo etapo nugalėtojomis. Mačas prasideda. Savo atsilikimą iki minimalaus pirmajame sete.
Sonika pergrauja varžovės. Puikus taškas, 6-3, susigražina persvarą. Ainės ir Monikos duetas. Skiria kol kas mūsų tinklininkės didžiajame Top Sport Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionato pirmojo etapo Rokiškyje finale. Sužaidžia atakoje. 13-8 komandos keliauja į tekstinę minutę situatrukėlę. Bičiuliai, mūsų čia netiek ir mažai. Velykalnio bendruomenės
sporto aikštynę. Noriu tik tai jūsų paklausti tradiciškai, kas sergate šiandien už Ainę ir Moniką? O kas palaikote Skalvę ir Arianą šiame finale? Labai labai panašiai, tu sirgalių pasivaržom gal. Ainė ir Monika. Skalvė ir Arianą. Aš jums taip ir toliau. Panašu, kad kamuolys ežero dugne. Saugo atotrukį nuo varžovių 17-11. Toks rezultatas centrinėme korte moterų didžiajame finale. Čia paprašo Monikos ir Ainės komanda, jos priekyje 18-12. Thank you.
jau neturėjau. Gerai, žinoma, kaip tai kelmėjai. Užbaigia šį setą Monika. Ji Rainė laimi pirmąjį setą 21-13 didžiajame moterų finale. Bičiuliai, iš karto po šių rungtynių 15:30 vyrų didysis finalas. Jame laukia labai labai intriguojanti kova. Iš karto po vyrų didžiojo finalo mes apdovanosime mūsų geriausius tinklininkus. Tad kviečiu būti su mumis čia, Velykalnio bendruomenės parke. Tiesiog. Ar kūnai? Ar kūnai? Ar kūnai? Ar kūnai? Ar kūnai? Ar kūnai?
normaliai prasideda antrasis šio finalo setas. Minimalią persvarą išlaiko Ainė ir Monika 4-3. Pertraukėlė čia skiriamas Kalvės ir Arianos komandai, prireikė medicininės pagalbos Arianai. Galime tęsti šį susitikimą, tinklininkės atiduoda visas jėgas. Galime jums už tai paploti ir paraginti toliau kautis dėl čempionių titulo čia Rokiškyje. Aikštelės pusėmis 9-5, priekyje Monika ir Ainė, jos taip pat laimėjo ir pirmąjį setą. Vakar nuvariau parką, buvo batas, o vakar nuvykas,
Puikiai, skalvės užkūra, mažėja atsilikimas iki 4, 8, 12. Kelias centrinėme korte, 13-8, toksai yra rezultatas moterų didžiojo finalo antrajame sete. Na, o aš tik tai priminsiu, kad jau 15:30, taip pat centrinėme korte, vyrų didysis finalas. Vyrų didžiajame finale Linas Petravičius ir Gilbertas Kerpė, mes iššūkį dabartinėms Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionams šį titulą iškovojusiems praėjusiais metais Artūrui Vasiljevui ir Robertui Juchnevič. Po vyrų finalo, žinoma, turėsime ir apdovanojimo ceremoniją. Mėgaukimės gražiausių tinklinių, kokį galime turėti Lietuvoje. Mėgaukimės puikio oro Rokiškyje. Ir be jokios abejonės, iš visų jėgų palaikykime Ainį ir Moniką ir Skalvę ir Arianą.
Pergalingas Monikos padavimas ir 17-11, jau šeši taškeliai skiria komandas antrajame sete. Keturių žingsniukų iki čempionių, pirmojo etapo čempionio titulo reikia Monikai Rainiai, pasižiūrėsime, ar tai įvyks. Ir pakilkite iš savo vietų. Didžiojo finalo match pointas. Airė Raukalytė uždaro šį didįjį finalą. Ir Monika Paulikinė ir Ainė Raukalytė tampa Top Sport Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionato pirmojo etapo Rokiškyje nugalėtojomis. Aplodismentai joms. Ir žinoma, paplokite Skalvijai Kryžanauskaitė ir Arianai Rutkovskai, jos pademonstravo puikią kovą. Joms bus įteikti antrosios vietos apdovanojimai. Na o ką, mūsų laukia vyrų didysis finalas už 20 minučių čia centrinėme korte.